kačiai suėmiau. Jau kas veikia. Veikia atsiliepia staigiai. Be jokių, kaip žemaičiai sako, monų. Kol kas matylius ant kablių. Kažką truputį šeryklą vieną kitą. Tai tikiuką, tai tiliuką, bet nedaug. Slieko nebandėm. Agresyvus. Toks. Poštanginės užkipo. Tai pamėginsim tubertinį kotuką 360 80 gramų plus tai šeryklą uždėjom 80 plus pašaras, pažiūrėsim kaip metai, kaip tvarkos svorio. Atsipūtės jokio pasipūtės. Turi rezervą didelį. Pūkžlys. Kas aš, karšis dabar? Ne, kaip tik karšis, tai su pūkžlys.